Sveiki visi, papasakosiu, kaip pasidarėme pamatėlius pertvaroms ant juodgrindžių. Dažniausiai pamatėliai pertvaroms daromi su griežtiniais poliais, bet mums to padaryti nepavyko. Projekte buvo nurodyta pertvaras mūryti tiesiai ant šildomų grindų, bet Paulius mano, kad tai nėra geras sprendimas, nes jos vaikšto ir turėtume prastesnę garso izoliaciją. Pavyzdžiui, traukiant kėdę, garsas nueitų per visą grindų plokštumą ir į kitus kambarius. Kadangi jau buvome prasivedę laidus po juodgrindėmis, griežtinių pamatų daryti negalėjome. Mūryti tiesiai ant juodgrindžių nenorėjome, norėjusi atskirti pamatėlius nuo didelių vientisų paviršių ir pritvirtinti juos prie esamo pamatų rostvarko. Prieš pradedant visus darbus pasižymėjome, kur bus pertvaros ir pamatėlio atramos. Išpjovėme pamatų geoporą tose vietose, kur bus daromas ankeriavimas, užtepliojome garo izoliacinę mastiką, išgrįžėme 15 cm gylio skyles ir jas kruopščiai išputėme nuo dulkių. Tuomet atėjo XPS pjaustimo etapas. Pamatėlio apačiai naudojame 3 cm XPS, šonams 5 cm XPS, atramoms 10x10 cm XPS ir geoporo likučius. Viską suklijavome su FoamFlex 60 sekundžių klijuojančiomis putomis. Nėra jokių varžtų, o tos putos tikrai labai tvirtai viską laiko. Truputį bijojome, kad išsiskės pilant betoną, bet nieko panašaus neatsitiko. Visa ta konstrukcija pasiliks šildomų grindų sluoksnyje, tad nieko nuimti nereikės. Buvo reikalų išpjauti XPS-ą aplink kanalizacijos vamzdžius ir gofras, bet viskas įveikiama, susidariusius tarpus apsandariname putomis, kad viskas būtų kuo sandariau.
Taip pat šiame etape pasidarėme ir kanalus, centrinės dulkių siurbimo sistemos ir šalto vandens vamzdžiams. Po to nereikės grįžoti pamatėlio. Pamatėlių vidų sudėjome po 4 vienetus 10 mm storio armatūros strypus ir lankstinius. Ankeriavimui naudojame Point 430 cheminius inkarus. Su tokiu tvirtinimu nesvarbu, kaip sujudės jų atgrindas, pamatėlis išliks stabilus. Reikia mažiau dėti. Jo, neužteks pato. Išryškiai per daug dedi. Jo. Jo, nu tai čia pirmi kartai. Ką darbų prižiūrėtoje sako, gerai viskas? Pala. Tik žiūrėk, ką darom, įvertint reikia. Kokia pasikėlusi jūsų Marija, net žiūri. Gerai viskas čia vyksta? Nu, sakyk.
Po to su XPS ir atramomis užklijavome likusius šonus. Galiausiai viską užpylėme Weber S100 betono mišiniu ir labai gerai suvibravome. Keletą pamatėlių Paulius darėsi vienas, aš tik filmavau, tai ėjosi lietai. O kai prisijungė mano uošvis ir į darbą įsijungiau ir pati, trise 25 metrus pamatėlių išbetonavome tik per 2 valandas. Negalėjom patikėti. Dirbančių žmonių ASMR. Pamatėlio plotis ir aukštis apie 20 cm, savo darbą esam patenkinti, toliau laukia pertvarų mūras.